Sveiki visi, mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Kėdainių. Dar vienas krepšinio savaitgalis kartu su BetSafe LKL. Esame Kėdainių arenoje, čia jau visai netrukus dvikova tarp Nevėžio, OptiBet ir Klaipėdos. Neptūno ekipai, kad metimas netaiklus, bet kaip treneriai mėgsta sakyti, tai didelė buvo klaida, bet... Kozys atakuoja Tomas Šapovelko ir čia štai taip blokuoja. Savo susikūrė. O čia pirmas metimas žaidimo netaiklus, tiesa ne iš toli, dabar atakavo Girardas, gavo bloką, bet Amita Sebo pataiko pirmą Kėdainiai. Lieka 4 sekundės, Dešiūras Būji, į kampą Beručkai, šis arčiau krepšio ir pelno taškus viena ranka. 31% pataikymas, šį kartą Bosnis prametė. Neptūnas jau kitoje aikštelės pusė, Gailius Agrabaniui, čia labiau gal pražagos. Vienas žaidėjas. Tikrai. Arnas Beručka iš po krepšio, baigė kėlinį Agrabanis. Lieka 3 sekundės, Girdžiūnas Būji. Oi, su atakos pabaigos sirena. Girardas. Gauna galimybę vėl išsimest tritaškį ir čia klaipėdiečiai gali taip pat vėžį. OptiBet gauna tą tokį vaidmenį, starto penkite pradeda rungtynės. Oi, čia Dimitris Agrabanis. Laisvės metė metimą. Watermanas. Kampe suranda Girdžiūną, šis pataiko, tritaškis svarbus metimas. Priklausomas nuo tritaškių irgi metimų ir Nevėžis OptiBet tiesiog spaudžiasi, padeda. Oi. Ieško čia Pavelko, Girardas arti buvo perimto kamulio, bet pasiekė jis. Oi, čia techninė pražanga. Ir matome tikrai šiek tiek yra išsiderinti, sugebėjo sugrįžti į 3 taškų skirtumą. Taip, Dešiūras Būji čia kėlinį uždaro visgi taškais klaipėdiečiai. Normali praktika ir visi nori laimėti, daug to noro. Ir matome dabar tie patys du žaidėjai, raitas sunkesnis perdavimo kelias, daug trumpesnis, daug žemiau stovi, kaip sakant, tai tie skirsi tiek metimų. Būji, čia turėjo erdvės, Dešiūras Būji vėlavo, Kėdainiečiai prie jo, šansas. Amita Sebo, nuo parketo, Maigafičiui ir pagaliau užsibaigė. Sėkmingai pristatė Džozefą Girardą. Po krepčiūnį Kerivanas prieš šimesnį varžovą, Maigafičius, štai tokį metimą išsimeta. Dailius. Girdžiūno, geras perdavimas po Velką iš viršaus. Svingas Girardas nemažai ir prasiviržimų pademonstravo. Mozeinas Watermanas visiškai laisvas, pats džiaugiasi pagaliau. Gerai, iškištas perdavimas, pakudino Maigafičius. Antroji pusė geriau atrodo Watermanas, lyginant su pirmais dviem keliniais. Galbūt kažkokias streso gal. Oi, Dešiūno. Paskutiniam sekundėm Dešiūras Būji, kuris šiandien tikrai žaidžia su lydžės rungtynės. Ir pelno dar 2 taškus su pražanga ir demonstruoja. Vienos kitos pasiektos pergalės. 2 varžovai prie Watermano. Išsilaisvino Zeinas Watermanas. Uostamiesčio ekipa. Agrabanis čia dar išsimeta paskutinį savo metimą, po gerų metimą į LKL. 83-74 triumfuoja Neptūnas, įsirašo savo 6 pergalę, bet kaip ir kalbėjom.